Sveiki, draugai bičiuliai. Na, esu Kauno rajone ir noriu pasisvečiuoti, aplankyti tokį Šarūną Jasiukevičių. Toj parodysiu aš jo namą. Yra visa net ant gatvės šlagbaumas, matot, pastatytas, visa gatvė po šlagbaumu, bet varteliai neužrakinti, net jokios spynos nėra. Tai, kaip sakant, užeinu be problemų ir noriu jums parodyti, kaip gyvena Šarūnas Jasiukevičius. Stebėkite. Taigi, labai gražus namelis, pasitinka du šuniukai. Ar kyla abejonės, kad Šarūnas Jasiukevičius gyvena? Taip, jokių problemų nėra. Va, pažiūrėkit, automobilis, praeities žvalgas, galima matyti užrašą. Viskas, dar porą autobusiukų, džipų čia greičiausiai paruošta išsiųsti Ukrainai. Na, nuostabus namas, iš tikrųjų gražus, tikrai labai gražiai atrodo. Šuniukas geras, dirba šuniukas, o šuniukas šunuolis, kad dirba. Tai va, toks namiukas, pažiūrėkit, va čia viduj galima irgi matyti. Viduj baldai tikrai ne iš Ikėjos, tikrai nepigiausi. Pasiskambinau su nekilnojamo turto vertintojais, to aš parodysiu jums visą šitą namą. Visą pažiūrėkit, va pušynas beaugantis, tikrai labai graži vieta ir aplinkui visi tokie namai, va gražios tvoros prabangios visur, ta prasme, na, prabangus reikalas, itin prabangus, galiu pasakyti, reikalas visas šitas yra, va, galim iš šono dar apeisim, va, iš gatvės pusės, o dar šuniukas, dar tas kitas šuniukas atbėgs, va, jau pamatė, atbėga, ateik, koktu. Taip, dirba šaunuolis šuniukas, kad dirba, viskas gerai. Va, pasižiūrėkit, koks atrodo, va, kaip visas namas. Va, gražus, viskas, sklypas, pažiūrėkit, koks. Robotukas va važinėjasi. Viskas yra. Tikrai viskas gražu. Sklypas dar matosi gerokai didesnis negu kaimynų, dvigubai didesnis. Čia ant dviejų namų gal net sklypas. Viskas gražiai sutvarkytas, viskas liuks. Tik tai kyla, žinot, pagrindinis klausimas, už kokius pinigus visą tai padaryta. Kiek žinau, Šarūnas Jasiukevičius yra labai aktyvus Ukrainai paramos rinkikas. Va, parodysiu dar kartą. Aktyviai renka Ukrainai paramą. Na, o aš pasiklausiu pas savo pažįstamą nekilnojamo turto vertintoją. Sakau, kiek maždaug galėtų būti vertas namas? Nu, jisai pasižiūrėjo taip, kokios kainos, va čia šitam rajone kokios kainos. Ir jis man pasakė labai paprastai, na, priklausomai nuo įrengimo viduje, kaina gali siekti iki 1 milijono eurų. Taigi, Šarūnas Jasiukevičius, kuris renka paramą sėkmingai Ukrainai, gyvena name, kurio vertė, na, arti 1 milijono, tiksliai nežinom, nes reiktų žiūrėti, kaip ten įrengta viduj. Bet pagal tai, kaip įrengta iš lauko, robotukai važinėja, gražiai prižiūrima pievutė, šuniukai, vaizdo kameros ir visas tas, ir graži solidi kaiminystė, gatvė užtverta, va, kad kaimynai, va, visi kaimynai užsitvėrė, va, matot, toj parodysiu. Va, užsitvėrė visi kaimynai, va, visa gatvė užtverta, bet sakau, nu, čia prieiga laisva. Taigi, klausimas, ar tikrai sąžiningai paramą Ukrainai renka Šarūnas Jasiukevičius? Girdėjom apie Tapino nupirktą butą, prašau jums, Jasiukevičiaus namas. Dar turiu gerokai daugiau informacijos apie šitą žmogų, bet kol kas pradėkime nuo namo. Pasidalinkit šitą informaciją, parašykit savo nuomonę, gal kažko aš nežinau, gal jisai turi milijoninį verslą. Bet kiek žinau, jis jokio milijoninio verslo neturi. Ir prieš visas paramos akcijas jisaigi organizuodavo ekskursijas ten į Černobylio miestą. Ir tikrai taip prabangiai negyveno. Tai va tiek. Iki.